tėtis mane nuvedė į krepšinį ir kažkur nuo ketvirtos klasės ir todėl pradėjau. Krepšinis atvedė į kelią, doros kelią. Pradėjau laiką tvarkytis, viskas susidėliojo, namų darbai, treniruotė, miegas ir susitvarkiau. Studijuoju molekulinę biologiją. Taip, tai čia skamba labai labai sunkiai, bet iš tikrųjų tai nėra sunku, bent jau man. Aišku, sunku suderinti su krepšiniu. Jeigu arba nebūtų mokslo, arba nebūtų krepšinio, tai arba ten būčiau tikrai geresnė. 100%. Į Australiją norėčiau nuvykti. Naująją Zelandiją, nes čia yra visiškai kitas planetos galas. Tai dėl to. Prancūzijoje norėčiau pagyventi. Labai patiko ten. Kodėl? Kas patiko? Tos gatvės ir tas toksai meniška dvasia ten tose gatvės. Visur paveiksliukai, visur ten restoranai mažiai jaukus, su žvakės dega, tai tas labai